Tauro veislynas veisimu užsiema beveik 20 metų. Ir mūsų čempionų krepšelėje yra 250 čempionų titulų. Pernai metais, tai yra 2014 metais, Tauro veislynas užsitarnavo, laimėjo 130 čempionų titulų per 3 veislės. Mūsų veislynė veisiamos yra Maltezė, garbanotieji bišonai, tai yra bišon frizė, ir Vokietijos nykštukiniai špicai. Iš didžiausių mūsų pernai metais pasiekimų, tai Europos čempionate mūsų Maltezė laimėjo Europos jaunimo čempioną, Europos čempionate vokiečių nykštukinis špicas tapo geriausiu mažyliu ir laimėjo visą mažylių Best in Show. Pasaulio čempionatui rugpjūčio mėnesį Helsinkyje veisėjų lygoje mes išrinkti geriausi Maltezų veislynas ir papuolėme į finalą. Iš veisėjų programos pernai metais susilaukėme pirmo lizdo baltųjų nykštukinių špicų vados, susilaukėme garbanotų bišonų trolio ir rajos vados, kurie per savo abudu titulo krepšelius sudaro 51 titulą. Tie šuniukai išvažiavo į Argentiną, į Singapūrą, į Malaiziją ir Ispaniją. Mes esame labai patenkinti, nes veisėjai vertina mūsų šunis. Ir pasaulis pradeda pripažinti mūsų Maltezę ir garbanotus bišonus. Taip pat labai džiaugiamės, kad šuo, kuris laimėjo Europos čempionato šunukų bisą, išvažiavo gyventi į Malaiziją pas profesionalius veisėjus.